geros Vitkausko treningiukas, pažiūrėsim, ar ant sėkmės. Dar nežinau, po rungtynių pasakysiu, ar geresnis. Paskambins Vaidas Slesoraitis, tas mano draugas. Ačiū labai. Sveiki, treneri, malonu. Komisaras! Labas! Iš tų lėktuvų neišlipo. O jūs dar per Kaliningradą varo? Ką? Per Kaliningradą varo dar per tiltą, jo? Ne, varom dabar, žinok, per Marijampolę, per Vilkaviškį. A, ten greičiau? Jo, nu mum Vilniečiam biškį arčiau tenai. Labas, labas. Tai sistema ta pati, nes dabar į Rusiją niekas neatskrida. Arba Riga Kaliningradas, bet Kaliningradas daugiau tų opcijų yra. Bet jau dabar lengviau, visi pažįsta, tai keurai. Ten jo, sienos tušios, ten zarukus darovo imsi, tai gerai vis. Ir mes kaip visada. Jeigu, jo, jeigu faulas, pasižiūrim iš visų kampų, o jeigu tas metimas, tai mums reikia iš karto keyframe. Labą dieną. Bet taip pat turite žinoti ir svarbę frazį. Jis į vidurio liniją, gerai sėdi. Sušvilk, padėk, jeigu ką, gerai? Find a fly, go through Riga straight. There is a fly. Yes. How you went there? How you fly there? You know, because I go from Belgium. Because since I got 1-1, okay. I had game in Ostende. And next morning I fly, so... Ten, kur teisėjai stovi, reikia pavalyti aikštą, galima? Kas čia? Sėkmės! Gytis Tomas Jurgis. Gerai, apsidurėm dabar, nes po to susidaužėm ir tiesiog einam. Da. Tik visada, ramiai ir paprastai. Davai. Sėkmės. Arnai, sėkmės. Žiūrėk, kad kontaktas tikrai nebuvo toksai, visi tiesiog pasisuko į viską. O tu nukirtai taip. Ten buvo minimus kontaktas, ar nebuvo bauda. Bet po to jau bušė taip su atvira ranka. Ei, mes draugišką jau turim. Draugiškas jau viskas. Jo. Ką man du arba trys gal norėčiau pasižiūrėti? Ar ten buvo lygas? Norėjau klausyti, davai, galim pasižiūrėti. Ja? Dabar kės kamerą. The referees are not sure if it is 2 or 3, so they go to check it. Duok ir man. Vieną žingsnį. Pa, palaukit. Viskas gerai, o lai bolė, gali ištekėti Radzevičius, užvedinėti publiką. Tai lai bolas, negali niekas užvedinėti publiko. Tai reikia paklausti, Rastos. Atėjo į rungtynės Girdžiūną. Jis paprastai būna, kad suvelia ką nors. Gerai, pasižiūrės. Kur? Jis dešimt. Negaliu pakomentuoti, nemačiau darbo, negaliu pakomentuoti. Nu ten 100 procentų sėkmės. Dėl trajako absoliučių, kladiek iki linijos. Tyler, leave the ball. Don't touch it, next time it is a technical foul. Gerai, vyrai, ready, guys? Svarbiausiai šio vakaro šeimininkai vyko palaikos. Du. Aš rodžiau, kad Blaževičių pražanga.
Marekui, ne tau pražanga. Gerą kelinuką turi. Sakai, tikrai buvo pražanga. Blokavimas? Jo, sako, kad jie metimo metu, bet mes turim vėlę vėlę. Bet čia viskas laiko čia nulūko pečių. Jeigu išims, tai čia viskas grįš atgal į tą. Nuo raudonų kojos! Nuo raudonų kojos! Nuo kojos! Bonusas, vyrai. Jie bonus. Ei, bonusas. Nemeluoja. Tau irgi nereikia pražangų, gerai? Jo, man nereikia. Jis nusileido, papuris nusileido. Guys, only front court! Only front court! Ei, Mindugai, Mindugai! Čia tikrai ne tas žaidėjas, kurį turėtum ieškot. He didn't put it back down. He had his hands. No Gava, no active shooting. Tu neturėjai kamulio rankose? Jo. Ne, jis tai nebuvo. Buvo, bet jisai pats provokavo. Miniotas turi vertikalumą. Ir Speedy į šoką bando provokuoti kontaktą, dėl to nefiksavau. Bet jau treneri, ką aš mačiau, ką aš įvertinu. Sulaikiai du žernius. Ja, ja, viskas. Sako, čia ne bauda. Tai sakau, nu nebent prieš nebo. Sakau, nebent prieš nebo. Nusišiptuoju. Aš tik paklausiu. Va, davai, pirmas 5 minutės, gerai. O po to dar geriau ir dar geriau. Vienas van. Jie gali flopinti. Čia su Margoj spyriai buvo, tu aš flopinti. 12 taškų, bet dar viskas vyksta. Ypatingai dabar va tokie va momentai, kurie gali būti žinai kaip iškios. Pasižiūrim antą, pasižiūrim tos, kas gynasi, kas pirmas kontaktą daro, tam ir faulas. Kas pirmas padaro faulą? Jei ne šituose, kitose rungtynėse bus. Nepergi. Jis dar jaunas, jo karjera ilga. No foul, Arnas. No foul, Gyti. Ketvirtas blokavimas. Ginčas. Ir atsargiai. Ginčas. Atėsim į 2 minutės paskutinės. Out of bounds. Ir goaltending. Bet mums reikia tik sušilto dalyką. Jeigu pataiko, bus apuje. Pressingas. Tai žiūrėkit, tai mes centras turim labai padėti su tam, okei? Okay? Okei, okay, let's go guys. Žaidžiam, gerai. Let's go! Žiūrėk, prieš tai tu baudo. Gali būti, kad taimingas buvo ne pats geriausias mano gyvenimas. Dabar vienas labiausia atakų. Man atrodo, pasims galą, tai mes turim matyti ir spaudimą ir visus tuos viską kontroliuoti. Buvo Eriko kamuolys. Ne, atrodo, Jurgis, aš paklausiu. Davai. Margeri, be baudų kamuolys, jeigu ten, okei? Be baudų, tik nesubaudokit, tai molys sautėtą, okei? Okay? Spidi. Ei, go. Go. Why go? Ivan, you know the rule? If you even put the hand like this, this is immediate technical foul. So, respect the line. You know my point, you don't need to step, but even if you put the hand like this. Bantai, tu gali atsitraut, kiek tau išeina. Okay, be careful, because it is immediate technical. This is bad! Now it's good! Ačiū treneriui, ačiū. Thank you, good luck next week. Ačiū. Ačiū. Pavarėj šiandien. Ačiū.
kartų. Ačiū. Su pergalė. Treneris su pergalė.